Šiandien pagal antrą giesmę, 7 skyrius, 14 tekstas. Traipištapa, Traipištapa, Rubhayaha, Rubhayaha, Saha, Saha, Nrisimharupam, Nrisimharupam, Kritva, Kritva, Brahmat, Brahmat, Prukuti, Prukuti, Damstra, Damstra, Krala, Trama, Vaktram, Vaktram, Daityaidram, Daityaidram, Ashu, Ashu, Gadaya, Gadaya, Abhipatanam, Abhipatanam, Arat, Arat, Uram, Uram, Nipatyam, Nipatyam, Vidarara, Vidarara, Nahai, Nahai, Surantam, Surantam, Traipishtaparubhayaha sanrisimharupam, Kritva Bharat Bhruti Dhramstra Kala Vaktram Daitindriam Ashru Gadayam Kipatanam Arat Purau Nipatya Vidarara Nahai Sphurantam. Nekankinsiu jūs. Traipištapa. Traipištapa. Pusdienį. Urubhayaha. Urubhayaha. Pašalinantis didžiausią baimę. Pašalinantis didžiausią baimę. Saha. Saha. Jis Dievas mo. Nrisimharupam. Nrisimharupam. Įsikūnydamas Nrisimhos pavidalu. Įsikūnydamas Nrisimhos pavidalu. Kritva. Kritva. Darydamas taip. Darydamas taip. Ramat. Ramat. Raukydamas. Rūkūti. Rūkūti. Antakius. Antakius. Damštra. Damštra. Dantis. Dantis. Rala. Rala. Saubingi. Saubingi. Pakram. Ахрам. Насрай. Насрай. Таития Индрам. Таития Индрам. Демон Молдова. Демон Молдова. Ашу. Ашу. Ишкарт. Ишкарт. Гадая. Гадая. Суведу Ранкуя. Суведу Ранкуя. Абхипатанам. Абхипатанам. Нукритуся. Нукритуся. Арат. Арат. Шаля. Шаля. Урау. Урау. Ankelių. Ankelių. Upataja. Upataja. Pasidėjęs. Pasidėjęs. Vidadara. Vidadara. Perskrodė. Perskrodė. Nakai. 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 Nagais. Nagais. Surantam. Surantam. Kovodamas. Kovodamas. Kadėviškas malonės įsibakti vedantų svalį šio kurpadas vertimas ir komentaras šio kurpadą kindžiai. Džiai. Norėdamas išgelbėti pusdėvius nuo didžiulės baimės, Dievas nuo įgyjo Nrisimha Devas pavidalą ir nužudė demono karalių, demono karalių Hiranyakašipu, kuris su kuoka rankoje puolė viešpatį. Rūščiai suraukė santykius ir išžiojęs nasrus su išeptais dantimis viešpas pasiguldė demoną ant kelio ir sudraskė jį nagais. Norėdamas išgelbėti pusdėlius nuo didžiulės baimės. Norėdamas išgelbėti pusdėlius nuo didžiulės baimės. Dievas mo įgyjo Nrisimha Devas pavidalą. Dievas mo įgyjo Nrisimha Devas pavidalą. Ir nužudė demonų karalių Hiranyakašipu. Ir nužudė demonų karalių Hiranyakašipu. Kuris su kuoka rankoje puolė viešpatį. Kuris su kuoka rankoje puolė viešpatį. Rūšiai suraukė santykius. Rūšiai suraukė santykius. Ir išžiojęs nasrus. Ir išžiojęs nasrus. Su šieptais dantimis. Su šieptais dantimis. Viešpas paguldė demoną ant kelių. Viešpas paguldė demoną ant kelių. Ir sudraskė jį nagais. Ir sudraskė jį nagais. Istorija apie Hiranyakašipu ir jo sūnų Prahladą, kuris buvo didis viešpas Bhaktas. Bhaktas pasakoja 70 Bhagavatos giesmė. Materialių laimėjimų dėka Hiranyakašipu įgyjo nepaprastą galią. Ir pelnės Brahmos prielankumą ėmė įsivaizduoti esas nemirtingą. Brahmadžiai negalėjo dovanoti demonui nemirtingumą, nes pats priklausė mirtingųjų pasauliui. Bet Hiranyakašipu aplinkiniais keliais išplėšė iš Brahmadžio palaiminimą, kuris rodės prilygo nemirtingumo dovanai. Dabar jis buvo tikras, kad jo negali nužudyti nei žmonės, nei pusdėviai. Brahma jam pažadėjo, kad jo neįveiks joks žmogui žinomas rūšies ginklas, kad jis nemirs nei dieną, nei naktį. Tačiau viešpas įsikūnijo pusiau žmogaus, pusiau liūto pavidalu. Tokia mintis materialistiškam demonui Hiranyakašipu negalėjo nei į galvą ateiti.
ir nužudė jį, nesulaužydamas Brahmadžio pažado. Demonas buvo užmuštas ant viešpaties kelių, taigi ne ant žemės, ne ant danguje ir ne vandenyje. Viešpats įsidraskė savo nagais, kurių negalima priskirti nei vienam iš galimų ginklų rūšių. Pradžioje Hiranyakašipu reiškia tas, kuris aistringai trokšta aukso ir minkšto pasaulio. Tai aukščiausias visų materialistų tikslas. Tokie demoniški žmonės nutraukia bet kokius ryšius su viešpačiu, ilgainiui ima perdėm didžiuoti savo materialiais laimėjimais. Jie išdrįsta mesti iššūkį viešpats visagalybėje, iššūkį ir suteikia daugybę kančių jo bhaktams. Taigi jau taip jau nutiko, kad Prahlada Maharadža gimė Hiranyakašipu sūnumi. Ir kadangi jis buvo didis viešpats bhaktas, tėvas pasmerkė jį tokioms kančiomis, kokias tik įstengė sugalvoti. Tokiamis nepaprastomis aplinkybėmis viešpats apsireiškė Nrisimhadevos pavidalu ir nutaręs sunaikinti pusdievių priešą, nužudė Hiranyakašipu tokiu būdu, koks demonui ir į galvą negalėjo šauti. Visagalio viešpats valia, ateistiškos mąstysenos demonų planai visada sugriuvo. Traipišta parubhaya hasa Nrisimharupam kretva brahmat brahuti damštra karala vaktram taitendriyam ašugadayadhi patantaram arat urau unipatya vidadarana įsvurantam. Norėdamas išgelbėti pusdėvis nuo didžiulės baimės, Dievas nuo įgyjo Nrisimhadevos pavidalą ir nužudė demono karalių Hiranyakašipu, kuris su kokia rankoje puolė viešpatį. Rūščiai suraukė santykius ir iš šiojas nasrus su išieptais dantimis viešpats pasiguldė demoną ant kelių ir sudraskė jį nagais. Om man gena timiranas, gena vienušu, čekšu, gena tūsiu, gravena maha. Šveičiai tanė mano bištams, tapita mėna būtaliai, svajam būpa, kada man dada tysa patantikam. Jai Oshri Krishna, Chaitanya, Prabhu Nityananda, Shri Advaita Gadadhara, Shri Vasudeva, Yoga Bhakta Vrinda, Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Taigi praėjo Pishtapa, pusdėlė. Taigi veiksmas vyksta ne pas mus, ne žemėje, veiksmas vyksta aukštesnėse planetose yra ir viešpas ateina gelbėti, šį kartą ateina gelbėti pusdėvis. Mes žinom, kad Krišna sako, Paripranaya Sadgunam ir Nashaya čia duštri tam dharma samstapanakaya sambhavajami yuge yuge, kad Krišna ateina visuomet vienodu. Trys uždavinius įvykdyti, visuomet ateina epocha iš epochos. Kada, reiškia, pažeidžiama yra principai religiniai. Ir Krišna ateina nubausti nusidėlius pirmas, antras. Išlaikyti durus. Ir trečias, dharma, atstatyti religijos principus. Religijos principus tai yra tarnystė Dievui. Atstatyti. Tai va, pusdieviai. Mes žinom, jie mūsų pusdėvių yra, kiek ten skaitoma labai daug milijonų, 33 milijonų ar kiek ten pusdėvių, kurie atsakingi. Jie tarnavo Dievą, tai yra, jie vykdo. Tai jie faktiškai mūsų net antakius pakelia viską, reiškia, kiekvienas pusdėvis turi savo funkcijas, kad žinokias. Be to pusdėviai seka tos būtybės, kurios kaip palieka pasaulį pagal sąmonės lygį. Yra 14 planetarinių sistemų pagal sąmonės lygį. Reiškia, pusdėvių atsakomybė jų yra, kad jie pasiektų kiekvienas tas siela, kuri palieka kūną grubų. Mes žinom, kad palieka sutilus kūnas protas, intelektas ir ego palieka. Reiškia, tas žmogus kartais būna, jeigu staigiai miršta, jis net nejaučia, kai jis paliko kūną grubų. Jis ir taip sako, kaip šmėkal klaidžioje, kodėl? Todėl jis nejaučia savo. Kai jis tą kūną paliko, jis nu, kaip buvo, man atsimenu, Japono vienas rašytojas, senais laikais skaičiau, kad jis žmogelis
laipėjo po uolas ir nukrito nuo uolos. Nu, ir jis nepajuto, kaip jis čia iš kūno. Grįžta namo, ten visi liūdi. Prie arčiau žmonos, žmona pajuto tą vyrą savo. O jis, reiškia, jis dar palėtė, jis įgando, kad žinkai, nu, pajuto, kad čia šneko, žinkai, tai reiškia, toks perėjimas, tai bus. Tai jau sakoma, kad kai važiuoja automobilio, reiškia, reikia saugotis, neužmėgto, tai ypatingai autobusais važiuojant, kad miega mašinai, jeigu avarija, reiškia, mes galim išėjti iš kūno, staigiai išėjimas iš kūno, tai iš karto, reiškia, šmėklų pasaulis. Tai va. Pusdieviai yra subtilės būtybės, jos neturi žemės elemento, tai reiškia, neturi grubaus kūno, jos turi subtilų kūną, tai yra iš intelekto, proto ir ego. Brahma turi, jo kūnas vien iš intelekto ir jis persmelkia visų intelektų, todėl jis valdo mūsų elektą. Indra reiškia, jo jis turi kitų elementų, Indra irgi mus persmelkia, Yamaradžas irgi persmelkia, tai Yamaradžas mirties valdovas. Taigi čia turim reikalų su Brahma, su Indra, Hiranyakašipu irgi buvo, yra trys pasauliai, yra pusdievių pasaulis, yra demonų pasaulis ir yra žmonių pasaulis, žmoniškųjų būtybių. Tai va, tie trys pasauliai yra. Demonai yra, kaip sakant, jie irgi pagal vedas gyvena, kadangi jų norai yra tenkintis materialiai, tai yra žemesnės planetarnės sistemas, septynios žemyn. Ir septynės aukštyn, tai yra pusdėvių planetos. O Žemė yra, žemiškos planetos yra vidury, centre, kaip sakant, to visos sistemos. Tai va, tai pusdėviai jie reguliuoja. Demonai, jie irgi turi savo, mes dabar irgi mokslininkai atranda, kad yra žemiau Žemės sistemos, kurios yra kaip rojinės planetos, taip sako, nors ten ir Saulė nedaina, kadangi ten demoniškos planetos. O kadangi demonai nori, kai čia sako, Hiranyakašipu, tai Hiranija, tai kas Hiranija yra auksas, Hiranija auksas ir Kašipu tai yra paminkšta lova. Reiškia, seksas yra auksas, daugiau nieko nereikia demonams. Tai va tos planetinės sistemos yra Atala, daleiskim, yra pirma po žemės, eina Atala. Tai reiškia, ten laukia, reiškia, tenkinimasi su rasomis, su visokiais sultimis, reiškia, sustiprina tą, kad galėtų tenkintis besalgiškai, kiek nori, kaip nori ir taip toliau. Ko žemė paskui tai graduoja dar žemiau, tik tai paskui pragariškas planetos jo žemai. Tai tokia sistema. Tai pusdėjai valdo jūs ir demonus, persmilkia ir valdo ir taip toliau. Ir duota ta sistema tokia, kad jeigu mes prisilaikom darmos, tai yra religinios principų, tada visi normaliai gyvena. Nori tenkintis jausmus, tenkinkis kiek nori materialiai, bet tenkintis jausmus jis vis tiek progresuoja, jeigu pagal darmą, pagal priedermę elgesi. Todėl labai svarbu, kad visą toj būtų tvarka arba ten. Taip pat reiškia pusdėvių uždavinys tam ir yra. Indra yra karalius šito rojinių planetų, o Brahma yra kūrėjas, jis davęs kūnus ir tiem demonams, ir pusdėviams, ir žmonėms davęs, Brahma kūnus davęs. Todėl čia minima ir Brahma, ir reiškia, ir Hiranyakašipu. Tai va šiuo momentu, atėjo toks momentas, kada buvo pažeistas dharma, kada persekiojo pusdėvius. Hiranyakašipu atliko askezes pagal vedas, kaip reikalaujama. Reiškia, jeigu nori gauti kokią galybę, kažin ką gauti, reikia atlikti kažkokią askezę. Tai jis atliko tą viską. Jis gavo galybę didelę. Jis patenkino prasmo. Kaip jis patenkino? Kaip jogas ten stovėjo ant vienos kojos, ten tol, kol jam iš proto, kaip protas ant tiek jo įtemptas buvo, kad ugnis išėjo. Ne, ta prasme. Jis paveikė nes visatą, kadangi jis kai da būtų tokia rūšė askezė, jau grubus kūnas buvo suvalgytas visų skruždžių, jis paliko tik tą sustiptulių kūną, paliko tik kaulai. Bet jis tuose kauluose funkcionavo dar kaip jogas. Ten daug yra istorijų kaip jogai. Kaip sako, jie net budistai sako, kad keičia tik tai, jis pakeičia kitą kūną arba eina į kitą kūną, ta prasme. Pasiskolino, reikia atsargiai būti, dar jaunas, tai va, įeina. Tai jis atliko rūšės askezės ir patenkino, Brahma nebuvo kur dėtis, visi žinojo, kad jis savanaudiškai, jis nori tapti nebūtų prasme, gauti jėgą ir valdyti, kadangi jo tikslas buvo nehumaniškas prieš tai, kas įvyko, kodėl jis buvo žiaurus toks.
Hiranyaka Pačiakų brolis buvo. Buvo brolis Hiranyakša. Tai va, ir tas Hiranyakša, kai čia dabar pumpuoja naftą, tai dabar jis iš viso tos ir iš tokių planetų jis aukso ėmė. Ta prasme, ir kadangi išima, dabar vat, išima tą naftą, išima, palieka ten tuščias vietas, taip išima naftą, šitą auksą, auksas ir svorį turi. Ta prasme, kažin kur iš kito planetos, pat pažeidė, reiškia, tą svorio, pasiausvė. Ja, ir išėjo iš orbitas, ir nukrito į priežasčių okeaną. Ta prasme, Žemė, tai mes žinom, kad atėjo Višnu, priėmė formą Varahos, taip. Ir tą Žemę vėl atstatė į orbitą. Bet prieš tai turėjo susikauti su Hiranyakša. Hiranyakša buvo didis demonas. O kodėl jis didis buvo demonas? Irgi kita istorija yra, bet nepasakosim, turbūt žinot visi, taip. Jis buvo Džiaja Vidžiaja, tai buvo Krišnos, tai yra Višnų tarnai buvo. Ir keturi išminčiai, kaip atėjo ir juos įžeidė, jie prakeikė tos Džiaja Vidžiaja. Ir davė pasirinkti jiems ar trys gyvenimus demonais ateit, ar septynius gyvenimus bachtais. Jie sakė, greičiau grįžti demonais. O Krišna nekovoja, Višnų nekovoja su kažkokiais, su mumis nekovosis. Jis kovoja su dvasinio būtybėmis, tai buvo tik Džiaja-Vidžiaja buvo jų lygija, kai Višnų lygija, ta prasme, jie buvo štyri. Todėl atėjo, reiškia, jis turėjo jėgą didžiausią, tai parodo ant tokių pavyzdžių, Višnų parodo mūsų situacijas, tos mažyčių tų demoniškų norų mūsų. Tai čia, todėl, kaip sakant, tokius kraštutinius atvejus parodo. Jo. Ir va, Hiranyaka Šipu atliko baisės askezės ir Brahma pusėje prašė, kadangi jis buvo, tai nebaigiau, kad jo brolį užbūjo, kadangi susikojo su tuo broliu ir tas žuvo Hiranyakša, tai Višnu, tai yra Hiranyaka Šipu paskelbė, priesaką davė, kad Višnu, reiškia, nugalėti. Nugalės jis atkeršys už savo brolį. Kuo skiriasi demonas? Nuo pusdėvių. Ten demoniškas pusdėvis buvo ir yra pusdėviai demoniški ir pusdėviai yra pusdėviai, reiškia, dieviški. Tai kuo skiriasi jie? Jie prisilaiko, kaip minėjau, taip pat vedų taisyklių, bet demoniški jie nepripažįsta, kad Višnų daleiskim yra dievas, jie skaitų, kad Višnų yra postas irgi. Brahma užima, tai teisingai, Brahma užima postą. Višnų Šyva irgi yra, gali užimti postą, reiškia, bet Višnų yra Višnų. Bet jie nepripažįsta, kad Višnų gali yra dievas, reiškia, ir skaito, kad čia postas. Ir jeigu jį nugalėsi, jie užims į tą vietą. Tai yra nekašipų, planavo, kaip sakant, nužudyti Višnų. Paskelbė didžiausių priešų Višnų. Todėl jam reikėjo jėgos, o kaip gauti jėgos, tai pagal vedas žinom, kad jeigu nori ką nors gauti, reikia atlikti kažkokią askezę, kažin ką padaryti taip. Tai va, jis atliko askezę, kaip jogas atliko, kalnuose atliko jis ten gana ilgai. Kaip minėjau, ant tiek rūšė askezė, kad, kaip sako, retos būtybės gali atlikti, kad jam grubus kūną, įsivaizduoja grubų kūną. Tau sugriaužia gyvą, tu vis tiek išlaikai tą ir toliau medituoji. Tai Brahma buvo priverstas, nes pusėjai prašė neduoti jam palaiminimo, bet Brahma yra taip jau surėdytas pasaulis. Jeigu mes atliekam materialinį gyvenimą ir atliekam askezės, mes gaunam reiškia, už askezę gaunam. Todėl ir garbino žmonės, tai vieną pusę, tai kitą, žiūrint, ko nori. Jis norėjo galybės, kadangi Brahma yra aukščiausias čia mūsų, tai va visą toj, Brahma Šyva ir Višnų yra. Tai va, tai iš Višnų, iš Šyvos jis neprašė, kadangi jis norėjo gauti didesnės jėgos nemirtingumės, kadangi Brahma kūrė mums kūnus, tai jis norėjo nemirtingumą gauti, todėl jis ne Šyva meditavo, bet meditavo, reiškia, Brahma. O Višnų jis nemeditavo, kad gauti iš Višnų ką nors, kadangi jis paskelbė priešus o Višnų tokią situaciją. Tai va, jis išlaikė tą
jis išlaikė, kad Brahma negalėjo atsakyti jam ir jis Brahma stojo prieš jį ir sako, kad